Ko neverta daryti dėl vyrų su Milda Sabienė. Labas, Milda. Labas. Šiandien mes dalinsime šitą temą. Tikrai labai įdomu, ko neverta daryti dėl manęs, tavęs ir taip toliau. Ir kur moteris praranda energiją, pasižiūrėsime iš tikrųjų, kur jos tiesiog, nu, kaip sakyt, šauvo tušiais šuviniais. Ir Milda jau prieš tai labai daug live transliacijų ir savo kursuose dalinosi savo istoriją, kaip pati darė tam tikrus dalykus, dėl kurių pati kentėjo, kur pati savo atrodo kišo pagalius ir vos nepriejo prie skyrybų. Šiandien džiaugiamės, kad gyvena jau ilgą, laimingą gyvenimą, turi ne tik vaikų, bet ir jau ir anūkų, ir tuo esam labai laimingi. Jūs galite būti laimingos savo santykiuose, jūs galite būti laimingi savo santykiuose. Klausimas, ar šitose, ar kitose, tai jau yra kitas dalykas, apie tai labai daug yra live transliacijų, ir apie transformaciją santykiuose, apie tą sveiką santykių su savimi ir su kitu žmogumi, Milda organizuoja kursus, paskutinė galimybė prisijungti, mildasabieni.lt. Tai, Milda, iš kur čia šitos žinias ir pasidalinkiomis? Kaip, žinia žiniom, reikalai reikalais. Tai, ko neverta daryti dėl vyrų, šiandien pas mus tokia tema, jinai yra tikrai rimta, nes pas daugelį moterų yra baimė likti vienai ir toks nepilnavertiškumo kompleksas, jisai stumia moteris prie neleistinų veiksmų ir gudrybių santykiuose su vyrais. Kažkodėl dažnai moteriai atrodo, kad jei ji apribos save, sumažins savo interesus, sumažins savo reikalavimus ir troškimus, tada ji bus laiminga. Tačiau faktas yra kitas – ne, nebus. Bus kaip tik atvirkščiai, nes išduodamos save, pamindamos save, savo interesus, moteris rizikuoja įsivelti į priklausomus toksiškus santykius su vyru ir tame santykėje prarasti save, prisidengiant, kad tai yra meilė ir labai vertingas pasiaukojimas. Tačiau svarbu suprasti, kad kai išduodate, pamirštate, paminate save, jūs negalite sukurti lygiavertės partnerystės sveikų ir visaverčių santykių. Kitaip tariant, svarbiausia, ką turite padaryti, kad užmegstumėte visaverčių santykius, tai pažinti save, ir tapti tą visavertę brandžią harmoningą asmenybę, o tada menkavertiškumo klausimai, žemos savivertės klausimai, nepasitikėjimo klausimai ir baimės likti vienai išnyks savaime. Vyrai tada realiai, žinokit, rikiuojasi prie tokios nepakartojamos moters, nes ji, kaip kvepinti gėlė, traukia aplinkoje skrendančius vabzdžius savo nektarų, savo kvapų, savo grožių, vat visu tuo, kas ten yra, ta savo kokybė. Taigi, ko negalima daryti dėl vyro, nebent žinoma, jūs esat susikoncentravusi į ribotus, kompleksuotus, nesubrendusius neurotikus, dėl to, kad tai yra vienas iš būdų, kaip jūs galite pajausti savo svarbą, kontrolę, kad jūs valdote situaciją. Tai vienas dalykas yra toks – pateisinti netinkamą elgesį. Pažeminimas, įžeidinėjimai, jėgos panaudojimas, tai yra tai, kas yra neleistina. Ir nereikia jo teisinti, kad pati privedžiau, tai aš kalta, jis dabar išgyvena sunku laikotarpį, turėjo sunkią vaikystę, vaikystės traumos ir taip toliau ir panašiai. Taip, tame jūs irgi prisidedat, nes pasirinkote tokį vyrą, vadinasi, kažkurios tai kriterijus, kai rinkotės vyrą, praleidote arba galvojote, kad jūs galėsite jį pakeisti ir šiuo atveju save taip apgavote. Tačiau čia yra svarbu suprasti, kad viena iš vyro užduočių yra apsaugoti savo moterį nuo kitų, taip pat ir nuo savo sunkių emocijų. Ir viena iš svarbių savybių, kurių moteris ieško santykiuose su vyru, poreikis, kuris yra labai svarbus moterims, tai yra saugumas, saugumo jausmas. Ir jei pats vyras yra smurto, fizinio, moralinio, psichinio, emocinio šaltinis, reikia susimastyti, ar jis yra vertas būti jūsų vyru. Net ir tada, jei jis jūs aprūpina ir pasirūpina jūsų vaikais, įgaudamas tą galę finansinę ir sakydamas, kad žinai, brangioji, be manęs tu niekas. Tai vėlgi yra šantažas ir manipuliacija.
Tai dėl to pati privedžiau, ar aš kalta, yra tokios dvi vyrų kategorijos, tai yra tie, kurie sugeba trenkti moterį, mušti moterį, smurtauti prieš moterį ir tie, kurie to nedaro, net jei jie yra provokuojami. Tačiau moterims būtinai reikia sekti savo elgesį ir kada jau yra riba, va, ta privedimo, nes paskui nereikia stebėtis, kai vyras taiga paprašo skyrybų, jeigu kalbam apie tą vyrą, kuris yra brandus ir sugeba susilaikyti, nes tikrai moteris sugeba pakelti ir lygiai taip pat puikiai sugeba manipuliuoti ir tai vat labai gudriai padaryti tam tikrus reikalus, kad sukelti audras. Kitas dalykas, ko tikrai neverta daryti, tai yra mylėti jį labiau nei save. Vyrus instinktyviai traukia ta moteris, kuri myli save, kuri supranta savo prigimtį, žino, ko nori ir yra savarankiška, jinai moka savirealizuotis pasaulyje, jinai kūrė, jinai žino savo vertę ir geba įvertinti savęs vertą vyrą. Seniai jau yra įrodyta, kad tik save mylinti žmogus, aš nekalbu čia apie savimilas ir egocentrikus, yra pajėgus brandžiai mylėti kitą žmogų. Sukurti normalių santykių, sveikų santykių neįmanoma su žmogumis, kuris nemyli savęs. Tai todėl sveika vyra erzins žeminimasis, toks šliaužėjimas iš paskos, norėjimas įsikipti ir vaidinimas, kad be tavęs aš niekas, arba toks vat, super duper, kaip sakant, vergystės sindromas, kurį labai dažna moteris sako, kad oi, čia yra nuolankumas, bet su nuolankumu ten būna, kai pradam nagrinėti situacijas, mažai kas susiję. Tai subrendęs vyras nori lygiaverčių santykių su moterimi, kuria žavisi, o ne su ta, kuri pasirengusi išduoti ir pamiršti save, pasiaukoti tam, kad įgautų jo meilę. Toks kaip būna vargšas šuniukas, kuris bet ką padarys ir žiūrės tom savo tokiom klapsinčiom akim, kad o dabar užsitardavau meilę, o dabar jau galiu gauti meilę, o dabar jau duosi man meilę. Ir tada arba numeta kaulą, arba nenumeta. Dar vienas dalykas, ko negalima daryti dėl vyrų, tai rodyti, kad viską galiu pati. Mes šitą temą esam jau daug kalbėję, yra laivų, jūs galite parašyti, tačiau aš dar kartą primenu, nes tai yra labai svarbus momentas, kur moteris lipa ir lipa ant to paties grėblio. Dėl ko? Todėl, kad vyrams svarbu jausti stipresniu ir kad jis yra reikalingas, kad vyras yra jūsų herojus ir jūsų gelbėtojas. Jūs galit pasakyti, oi, čia vaikiška, čia tokios archaiškos pasakos ir panašiai, tačiau taip, mes visi viduje esame vaikai. Ir vyrai turi tą savo vidinį vaiką, ir moteris turi savo vidinį vaiką. Ir jūs taip pat kartais norite jaustis mažomis, kad jumis būtų pasirūpinta. Tai pagalvokit logiškai, jei jūs viską galite pati, kokia prasmė tada jumis yra rūpintis? Nėra prasmės. Ir tada, jeigu jūs pradedat rūpintis ir rūpintis samimi, aš viską galiu pati, jisai ten per lėtas, aš jo paprašiau, jis pasakė tuo jau. Atsiranda kas vėliau? Vėliau nesiskūskit, kad jūs nesukeliat savo mylimajame nemenkiausio noro jums padėti. Ir tikrai nepainiokite to su bejėgiškumu, nes tai yra absoliučiai atskira istorija ir dažnai gana erzinanti. Tai aš pati yra nuostabu, aš tikiu, kad visos moterys gali daug pačios, tačiau kai esam su vyrais komandose, tai yra komandinis darbas ir jeigu jūs norite įsitraukimo, turite čia leisti vėl kitam būti ir su pagarba užleisti tą erdvę vyrų. Dar vienas punktas, ko negalima daryti dėl vyrų, neverta daryti dėl vyrų, aš jau galima, tai yra gailėti vyro ir spręsti jo problemas. Jūs galite
Būti vyro užnugaris, vyro sparnai, vyro palaikymas, vyro draugė, bet ne šiukšlių konteineris, į kurį vyras ateina ir išvemės visas savo problemas su pasakymu, nu va dabar aš nežinau kaip spręsti, dabar tu ir padėk man arba tu spręs. Tai būtų lygiai tas pats, kas vyras ateina pas mamą ir mamelė. Įsijungia. Labai dažnai mamelė pas moterį įsijungia. Tai ir jeigu tik jums įsijungia gailestis, jūs turite suprasti, kad gailestis tai nėra meilė. Gailestis tai yra viena iš puikybės formų, kur jūs vėlgi įsiveliat į manipuliacijus trikampius ir ten jūs tada maitinat kitą savo savimilos svarbos tokius momentus, kokia jūs reikšminga ir kokia jūs reikalinga. Tai čia yra svarbu pripažinti, kad greičiausiai gerbti iš tiesų silpną ir verkšlenantį vyrą yra reikalų. Jeigu yra gailestis, nėra pagarbos. Tai vyras turi sugebėti pats išspręsti savo problemas, įskaitant ir psichologinės, ir šiuo atveju moteris turi išmokti išlaukti ir duoti vyrui erdvės tam, kad jisai išsilaižytų, ir išspręstų tas problemas, tam reikalingas palaikymas, tam reikalingas tikėjimas. Ir tai yra vėl, aš čia nenoriu pasakyti, kad dabar jūs turite, žinot, pasiaukoti ir neleisti savo gyventi savo gyvenimo. Ne, taip nėra. Jūs gyvenate savo gyvenimą, bet vėlgi leidžiate žmogui, jeigu reikia liūdėti, jeigu reikia ir pasikankinti kažkiek ir spręsti, bet duoti vyrui su tikėjimą, kad jis tikrai gebės išspręsti tas problemas. Nes tai... Kai vyras sprendžia savo problemas, rodo jo stiprybę ir rūpestį jumis. Ir kartais moteris, bandydamos tapti nepakeičiamomis arba dėl nepasitikėjimo savimi, savo vyrui nori ir bando ir tampa viskuo ten ir tiekimo vadybininkė ir sekretorė ir mama, o kartais ir draugų, kolegų ir giminaičių priešė, su kuria tenka jiems susidurti tema, nedaug dieve kažkas pažemino įžeidę ir nuskriaudė jos mažutį, tai tokia liūtė staiga pradeda kovot. Tai ar tikrai jūs manote, kad tai taip pelnoma ar taip kuriama meilė ir pagarba. Bei apsauga, jei jūs būsite patogi, jei jūs būsite naudinga, bet nesukelianti noro jumis pasirūpinti ir jumis saugotis, nu, va čia ir nelieka vyrui erdvės. Kai kurios moteris netgi išlaiko savo vyrus ir tai žinoma jau jų pačių reikalas. Alfonsai ne šiaip savo egzistuoja, jam tum turi labai didelę prasmę, kad suprasti, aha, vat, ir jie gali turėti netgi ir ne vieną moterį, kuri jį išlaiko. Tai čia irgi yra niuansai, nes būtent finansiniai reikalai ir kai moteris pradeda išlaikyti savo vyrą, čia jau konkrečiai yra reikalų. Nes sveikam vyrui, brandžiam vyrui, išlaikytinio statusas bus pažeminimas. Brandus vyras iš tiesų aprūpina savo moterį taip, kad jai užtektų visiems poreikiams, įskaitant ir dovanas. Ir tai vienas iš tų paprastų niuansų, finansinis dalykas, kai galima atspėti, pažiūrėti, suprasti jau, kokioj stadijoje yra vyras vaiko, paauglio ar jau suaugusio ir brandaus vyro. Dar vienas dalykas, ko tikrai neverta dėl vyrų daryti, tai yra pamiršti save. Ką tai reiškia? Tai reiškia atsisakyti savo asmeninio augimo, asmeninio laiko, asmeninės erdvės, karjeros augimo, savirealizacijos, draugų ir galiausiai savęs apskritai. Tai apima ir savo svajonių, tikslų, vertybių išdavystė, kitaip sakant, kai jūs pamirštate ir atsisakote, jūs išduodate ir tokiu būdu jūs išduodate save. Tai galima pasiduoti arba galima nepasiduoti įprastoms tokių vyrų, despotų, tironų manipuliacijoms, kurie labai mėgsta tai pasakyti, kodėl tau reikia dirbti, ar aš mažai uždirbu, tau jie draugai ar draugės brangesni už mane, arba tau ši draugė daro blogą įteką, šis tavo darbas maišo santykiai tarp mūsų, ar ten tavo savirealizacija, tavo veikla maišo santykiams tarp mūsų. Tai
Gali būti irgi taip, nes vėlgi tai bus tokie asmenybės bruožai pas vyrus kaip tironija ir despotizmas, atėję jau iš jo vaikystės, iš jo reikalų, tai viskas iš esmės kyla tas despotizmas ir tironija iš nepasitikėjimo savimi, iš pavydo ir dėl baimės prarasti galimybę jūs kontroliuoti. Tai nors taip ir nutinka ir iš nuoširdaus noro gali taip pat nutikti noro palengvinti jūsų gyvenimą, tai vis tiek yra spastai, kada jūs galite prarasti save, o anksčiau ar vėliau tada rezultatas būna toks, kad tokia moteris tampa nebeįdomi savo vyrui, nes jį pamiršo save, pamiršo, kas yra ir yra save užslopinusi. Ir tokiu atveju, kas vyksta pas moterį kaupiasi susierzinimas, kaupiasi nepastenkinimas ir po kažkiek laiko ji pradeda tai išlieti ant savo partnerio. Čia atsiminkite, kad svarbus sveikų santykių požymis yra kiekvieno iš partnerių tobulėjimas. Tas pats pasakytina ir apie vyro poreikius ir moters poreikius. Dar vienas svarbus punktas, ko tikrai neverta daryti dėl vyro, tai yra tylėti ir kentėti. Todėl nereikėtų galvoti, kad jeigu jūs, prabūsiu, prakentėsiu šitą situaciją, šitą įvykį, pratoleruosiu, tolerancija yra tas pats, kas kančia, pratylėsiu, patylėsiu, ar tyliai įsižeisiu, bet nesakysiu ir nerodysiu, tada jūsų vyras tai įvertins ir mylės jūs labiau, nes tokia nuostabi. Bet čia iš tiesų yra realiai aukos pozicija. Nepasitikinti savimi vyrai mielai naudojasi tokiomis patogiomis moterimis. Vyrai gali tiesiog nesuvokti jūsų nuoskaudų ar jūsų įsižeidimų ir jie gali nuoširdžiai klysti, kad moteriai viskas tinka, nes jinai pratylėjo, nes jinai prakentėjo, nes jinai tyliai įsižeidė ir į akis šipsojosi, kad viskas gerai ir nebuvo pasakyta. Jūs galite tai traktuoti, kad kančia yra, kantrybė yra vertybė, tai viskas yra gerai. Tačiau kas vyksta tada taip ir sakant, kad kantrybė yra vertybė, jumise kyla apmaudas ir susierzinimas, kad jisai neperskaito jūsų minčių, kad jisai nesupranta, o jis iš tiesų nesupranta, kodėl jūs nepatenkinta, ar kodėl jums skauda galva, ar kodėl jūs nenorite kažkokiu tai bendrų veiklų, ar kodėl jūsų įsitraukimas yra kitoks. Tai santykiai turėtų būti iš tiesų kuriami pasitikėjimo ir bendravimo pagrindu, bendravimas ir komunikacija yra labai labai svarbus dalykas, kokybiška komunikacija santykiuose. Tai padėkite jam pažinti jūs, paaiškinkite tiesiog aiškiai, konkrečiai, taip kaip supranta vyrai, kas jų žeidžia ar kas skaudina. Nes apibendrinant, tai pasakysiu, labai svarbu suprasti, kad santykiuose galima tapti kito žmogaus troškimų ir kompleksų plastilinu ir tada ten jau įkrentam, kad mūsų nesupranta, mumis pasinaudojo, aš tiek dariau, o jis nevertino. Ir jei viduje nėra pagarbos sau ir yra noras įtikti ar patikti, tam, kad iškaulyti tą meilės lašą, atsiranda reikalų ir tokie santykiai, jie laikui bėgant, jie iš tiesų vis labiau kapsi ir tampa toksiškesni. Ir ką labai svarbu atsiminti, kad yra neįmanoma gerbti žmogaus, kuris negerbė savęs. Neįmanoma. Ir čia, moteris mielos, mano, užduokit savo klausimą, kiek jūs gerbėte save, kiek jūs save vertinate, kiek jūs savim pasitikite, kaip jūs pačio žiūrite save, nes yra tik vienas būdas būti laimingam žmogui, tai yra būti savimi ir aš kuo nuoširdžiausiai jums to linkiu gerbti, mylėti, priimti savim ir būti savo ištikimo. Taram, jeigu patiko, spauskit patiktuką, šiandien tiek davė informacijos, jau man 14 minutį galvas proginėjo, žinau, tai čia dar 5 reikėjo atlaikyti. Tai tikiuosi, gavote labai daug. Manau, kad tikrai verta to pasidalinimo jūsų ar patiktuko. Taip pat komentaro, tai padės daugiau pasiekti žmonių. Žinot, sako, viskas prasideda nuo šeimos.
laimingas vaikas, nelaimingas vaikas, po to ten auga traumuotas, netraumuotas ir taip toliau. Nu tai padėkit šeimom būt harmoningesnėm. Milda Sabienė taip pat organizuoja labai greitų metų, jau visiškai nedaug laiko liko iki jos organizuojamo kurso. Ir vat, klausimas yra toks, ar tu ten glostysi žmonės ar ne, nes čia buvo tokių komentarų įdėta tavo keletas tokių trumpų video. Nu, sako, šita, tai jau vienu žodžiu, jau, nu, tokia jau, nu, aš jau gražiai sakau, tokia nepatogi. Tai vat, tam 3 savaičių kurse vyrams ir moteriams skirtam, sėkmingų santykių paslaptis, kaip ten viskas vyks, ar ten reikia tavęs bijoti, ar kaip tik nu, viskas bus ten labai gerai. Žinai, bijoti nereikia, čia jau yra kiekvienas menis reikalas, kas bijo, kas nebijo ir ką jūs to darot. Ar aš esu patogi? Ne, aš nesu patogi, nes aš tikrai neturiu intencijos nei patikti, nei įtikti, nei surinkti laikų ar gauti kažkokius tokius dalykus. Ne, aš darau kursus tam, kad tikiu, va, tai yra tai, kas veikia ir aš tikiu, kad kuo aplinkui daugiau žmonių investuoja į save, į savo asmeninį augimą, į supranta tą vertę santykių, kokybiškų santykių vertę ir jie iš tiesų daro tas transformacijas, tai man didžiausia dovana yra matyti žmonių labai sąžiningus pasakymus ir parašymus, kad oi, tu žinai, iš pradžių mane ten erzinai, paskui gavau rezultatą. Tada galvojau, kokia čia nesąmonė, bet po kažkiek laiko yra rezultatas. Nesupraskit tokį dalyką, kaip jeigu jūs einat pas trenerį daryti kažkokius sporto pratimus ir treneris jūsų gaili ir jums glosto galvyti ir taip toliau, jūs galite 5 metus maloniai vaikščioti ir jūs neturėsite rezultato. Jūs turėsite rezultatą tik tai pas tą trenerį, tik tai pas tą mentorių, tik tai pas tą psichologą, koučerį ar kažką, kuris jūsų negaili ir kuris išdrįsta pasakyti taip, kaip mato, taip, kaip yra, taip, kaip jaučia, nes vienu atveju jūs sutaupot labai daug laiko ir jūs pereinate kitą kokybę savo gyvenimo, kitu atveju jūs ten toliau gali čičiuotis, liuliuotis savo tokiose iliuzijose, mistikose ir taip toliau savo fantazijose, tik tai tam, kad neprarasti kabutėse savo susikurtos iliuzijos apie save. Tai ar aš esu patogi, ne, nepatogi. Ar aš kabinėjusi, taip aš kabinėjusi. Ar aš kabinėjusi su nepykanta, ne. Ar aš kabinėjusi su meile, taip. Ir kaip jau priema žmogus, taip priema. Nes kiekvienas, kad ir dabar, ne, jūs girdit ir matot mane, jūs jaučiat mane, o kai dirbam, taip būna pratimų, kur matot ir girdit, o būna tada, kai aš tiesiog parašau. O ten jau, ką prideda žmogus, intonacija, nuotaika, vat visa tai emocija, kuri yra stovi, tai ten būna ne mano, ten būna tų žmonių, kurie yra. Ir labai dažnai už to stovi santykis su mama ar santykis su kažkokiu tai autoritetu jūsų gyvenime. Tai sėkmingų santykių paslaptis yra tiems, kurie nori iš tiesų pereiti į tą kitą kokybę ir suprasti esminius visatos principus, kaip jie veikia ir tas dedamasias, labai svarbias dedamasias, kaip jos turi įtakos ir kokios jos turi įtakos santykius ir kaip jos veikia. Dėkuoju, sako Vitalijus būtent, Eugenija sako super, ir tiesa, atvirumas ir meilė, Inga sako, bet kai yra transformacijos taškas ir kertama per kepenis, tikiuosi taip nedarot. Kaip sakai, žinai, jog bus gerai, Inga, tu gal, nežinau, gal užsiregistravai į kursą, nu, nesijaudu, viskas bus gerai. Tai ačiū tau, viršim šiandien šiek tiek laiką, tikslas 20 minučių, nu, turi 24. Spauskim patiktuką, nes tik pusė žmonių paspaudė, negailėkit. Iki, ačiū Milda.